Rugsėjo 10-osios popietę kaimo turizmo sodyboje Šaltupis jau 6-ą kartą festivalyje Esu ruduo muzikavo Lietuvos bardai. Po metų pertraukos grįžęs festivalis pritraukė daugybę norinčių jų vakarą praleisti su dainuojamuoju žodžiu. Šiais metais į festivalį atvyko bardai Gerda Kalvaitytė, Kastytis Petryla, Marina Soboleva, Vaidotas Mineika, Ignas Lapienis, Tomas Pupinis ir Romas Naidzinavičius. Festivalyje muzikavo ir prieniečiai Gabrielė Černiauskaitė ir Kasparas Gudaitis. Kaip kalbėjo bardų klubo prezidentas Kastytis Petryla, dainuojamoji poezija nebūna pikta, bardų dainos niekada nepykdo. Iš tiesų, visą vakarą skambėjusios dainos svajingai nuteikė susirinkusiuosius, leido mėgautis rame ir malone atmosfera. Tikimės, kad festivalio organizatorius Raimondas Puišys pažadėjęs festivalį tęsti, sukvies bardus muzikuoti ir kitais metais. Žiūrėkim, šiandien liūnas eis, patylėkim lyg prieš audrą, patylėkim, nors puikiai žinia, kad šiąnakt neleis, galbūt dėl to, kad mes patys iš žemės, kad vandeniu šį jausmą gesino. Galbūt dėl to, kad švelnios tavo rankos mane ramino, ramino. Šiandien vyksta bardų festivalis Esu ruduo. Kelintą kartą vyksta šis festivalis? Jau 6-as šiemet. Pernai praleidom dėl objektyvų ir subjektyvų priežasčių, bet šiemet. Šiemet supratau, kad jeigu neorganizuosim, tai prarasim viską. Susirišęs viską, tai reikia būtinai daryti. Kaip sugalvojot organizuoti šį festivalį? Sugalvojom prieš 6 metus, būdami kalnuose Altajaus, toksai Jonas Bagdonavičius. Čia jisai vat, programos 6 metų ir jisai vienus metus būt tik praleidęs buvo. Jisai sako, tu teatrus organizuoji, sako, kodėl bardų neorganizuoji, kadangi jis pas dainininkas, taip, nu, žymus dainininkas Lietuvoje. Idėja tokia iškėlė ir taip likimas suvedė, kad su Svidinsku Algiu susipažinom, pradėjom čia muzikuoti su žmonėm ir patiko ir vat jau 6-as. Kodėl pasirinktas būtent toks pavadinimas Esu ruduo? Čia jau Svidinsko idėja. Jisai labai gaila, kad antri metai neužsima, nu, nepadeda organizuoti, bet jis kaip meno vadovas vis tiek jisai ir įrašytas programoj, nes turi labai dėlių problemų su sveikata ir dabar klinikos įgul ligoniai, bet mintimis su mumis jisai ir jo mokiniai čia vat, atsėdė mergaitės ir Ignas Lapienis, kurio nuotrauko ten mažiuko, dabar jau didelis bernas per 6 metus užaugo. Jisai, kaip sakė, čia mano svajonių sodyba. Va, tai visi Svidinsko mokiniai, taip kad labai, aš Algiui labai dėkingas už tai, kad jis čia, nu, sakykim, idėjos autorius ir pavadinimo autorius, taip pat esu ruduo, todėl kad rudenį darom visada. Iš kur šiandien atvyko bardai? Daugumas iš Kauno rajono. Daugumas, ne, iš Vilniaus atvažiavo. Ir Vaidotas, ir Tomas Pupinis, Vaidotas Mineika, Bagdonavičius. Net važiuo šiemet.
O šiaip daugumas iš Kauno rajono, iš Pieno rajono, čia daug kas žadėjo, bet liko tik du žmonės atvažiavo. Bet dar pabadė. Kuo jūs žavi ši muzika? Žavi savo jausmingumu, nes visi žodžiai visų dainų yra prasmingi ir pagrįsti. Praėjo vieni metai be festivalio ir jis sugrįžo. Ar pažadat jį tęsti ir toliau? Be abejonės, būtinai tęsim ir manau, kad ir sodyba gražėja, ir žmonės tobulė, bet tekstai gražus dar išlieka jausmingi, tai būtinai tęsim. Pasakykite mūsų žiūrovams, kas apskritai tas bardas? Oi, bardas tai nėra, kaip pasakyti, tai, nu, galima sakyti, tai sceninis kažkoks tai, bet pagrindė, tai iš tikrųjų, tai bardas yra gyvenimo būdas. Mes, net nežinau dabar, kaip čia, žodžiu, suktas klausimas. Kas yra bardas, iš tikrųjų, neatsakė, buvo diskusijos kažkada, tai diskusijos buvo internete spaudoj, aiškinosi dideli muzikantai, kas tai yra bardas, iš tikrųjų bendro tokio atsakymo negavo. Iš tikrųjų, tai dainuojantis žmogus, bardas pagal čia iškeltų turbūt parėje yra pasakotojas. O mes, nežinau, bardas, tai nuomoja poezija, nu tai va, čia viskas kažkur susiję, nors iš tikrųjų tai sąvokos skirtingos yra. Kaip minėjau, esate Lietuvos bardų klubo prezidentas. Papasakokite, kokia veikla užsiemate klube? Na, gal ne visai tiksliai Lietuvos, tik tai gal Lietuvos mastu. Lietuvos tai yra čia kitas, jau kita kategorija. Mes iš tikrųjų bendraminčių klubas, ko mes susiėmame? Mes susibėgę į vieną klubą, dainuojantis, bendraminčiai, įvairių specialybių, įvairių socialinių padėčių žmonės. Dalinamės patirtim, dalinamės dainom, rengdavom, dabar jau šiek tiek esam veiklą pristabdę. Rengdavome koncertus, projektus. Vienas iš projektų buvo mūsų didžiausias bardų klubo, tai buvo bardų žygis per Lietuvą, kelis metus vyko. Koncertavom, važinėjom po daug Lenkijoje esame koncertavę, pas lietuvius užsienyje. Žodžiu, va taip, kaip pasakyti, toksai kaip, kad ne dainuoti namuose, bet yra klubo, galbūt buvo pagrindinis tikslas tą žinią skleisti, tą dainą, tą dainamą poeziją, tą, vienu žodžiu, šitą dainą skleisti žmonėm ypač regionuose, nes tuo metu, kai įsikūrė tas klubas, tai buvo 2006 metai. Tai buvo to popso vadinamo bumas ir mes bandėm bent jau regionuose, bent jau skirtingose rajonuose kažkiek kaip atsvarą šitam popsui. Kaip Jonas Šepulis sakė, popsas užkniso jodai, užkniso ir mus. Mes ir bandėm parodyti, kad yra kažkas, yra ir kita muzika, ne vien tai, kas buvo rodoma grinai per televizorių ir brukama žmonėm vos ne per prievartą, nes kito pasirinkimo jie neturėjo ką žiūrėti iš tikrųjų. Tai mes bandėm ir mums tikrai pakankamai neblogai sekėsi. Kiekvienais metais koncertus susirinkdavo vis daugiau žmonių. Ir dėkojo žmonės, nes daug kas, ypač sakau, rajonuose, daug kas atrasdavo, kad yra toks žanras iš viso.
Nes gitara, pagrindė tai, nu kaip, pagrindė su gitara viskas. Kaip bardas, tai gitaros koks bardas. Yra įvairių. Įvairiais instrumentais grojančių ir klavišais ir taip toliau. Bet ir dar bandėm bent jau paneigti šitą nuostatą. Aš anksčiau aš atsimenu pats, kaip kai augau, kai buvau jaunas dar, kai studentavau, tai su gitara, vienu žodžiu, ypač kaimas laikydavo huliganiukais tokiais. Vienu žodžiu, jeigu su gitara, tai vat nes huliganas, visai va, jau toksai. Panėm šitą paneigti, kad yra iš tikrųjų ne vien tik tai čia sučkės kažkokios, yra tikrai gražios rimtos muzikos, kurią verta klausytis. Kaip sugalvojate atvykti į šiandieninį festivalį? Ačiū sugalvoti nereikėjo, čia Raimondas pakvietė paprasčiausiai. Aš jau turbūt čia nuo pirmojo, gal tik vienais metais nebuvau, nes buvau jūroje, dirbau. Išplaukęs buvau daugiau, tai praktiškai kiekvienais metais aš čia būnu. Nu, palaikau, Raimondą tikrai čia puikiai labai idėja. Iš tikrųjų, smagu, kad yra tokie žmonės, entuziastai, kurie vat, tą... Neleidžia šitam žandrui numirti. Nes irgi dabar, kaip pasakyti, gal kažkoks tai yra atoslūgis to viso. Kai klubas kūrėsi mūsų, tai buvo galbūt pakilimas kaip tik, vat, o šitos muzikos dabar vėl šis toks atoslūgis. Tų palikusių grandiozinių festivalių yra, bet tokių mažesnių, tokių, kaip pasakyti, daugiau kamerinių, tokių, vat, nu, galima sakyti, pasisėdėjimas savų tarp savų. Sudinavimas. Ir žmonės ateina pasiklausyti, kuriem tas patinka. Iš tikrųjų, mūsų koncertuose, kiek pastebėjau, atsitiktinių žmonių nelabai ir būna. Dažniausiai jie žino, kur eina, žino, ko nori. Kaip vertinate savo kolegas kitus bardus? Labai puikiai. Visi dainuojantis, kuriantis žmogus yra gražus. Visi jie savotiški, negalima kažkaip tai lyginti, prie kažko tai pritemti. Ir, sakau, man pavyzdžiui, labai keista būdavo dabar, gal kažkiek jau yra šitas pasibaigę, kai būdavo dainamosios poezijos konkursai kažkokie, kažkas tai va tokio, kur reikėdavo rungtyniauti. Aš nežinau, aš niekada nesuprasdavau, kaip galima rungtyniauti, kaip galima lyginti nesulyginamus dalykus. Ne kiekvienas žmogus, čia žmogus ateina, jis į sceną, būtent jis vienas ateina, jis praktiškai scenoje, jisai kaip išpažinti atlieka. Jisai save vat, atsteidžia, nes nu, mes kiekvieni žmonės skirtingi, nu, tai vienas gali vienai paskleisti, kam vienam bus teisinga, kitam gali būti neteisinga, tai čia sulyginimų nėra. Iš tikrųjų visi unikalus, kiekvienas unikalus yra, kiekvienas dainuojantis yra, aš
manau, aš esu žmogus, o to labiau, kad būtent šitam žandre nėra pykčio, nėra piktos muzikos.